Sveiki visi, maždaug prieš metus laiko buvau lygiai toj pačioj vietoj, vat šitoj. Esu Preiloje, Preilos krante. Bandau suorganizuoti nuotykių trasas varžybėlėm, kurios bus už savaitės. Prisiminiau, kad blauzdinės gi turiu padovanot. Tai su random pikerio pagalba gale šito vidoso ištrauksiu. Nugalėtoje, bet taip lengvai netiduosiu, dar pasimsiu jūs su savim, dabar pasivažinėti po Preilos apylinkės. Bam! Tradiciškai minu į Vecekrugo kopą. Spalio pabaigoj su Aidu Žygelėjim dalyvausim 6 valandų ragainingė plateliuose. Aš jam dar nesakiau, bet aš beveik nesportuoju. Tai jeigu užkilsiu vieną kartą į Vecekrugo kopą, būsiu jau pasiruošęs ar ne? Sezonas kaip ir baigtas sporto, lieka susiplanuoti ruoštis kitiem metam. Dar tiesa, dalyvausiu dviejose ragainingose, kaip ir sakiau, plateliu. Ir Vilniui dalyvausiu su Jonu Vytautu Gvildžiu. Labai kviečiu ir rekomenduoju visiems ten sudalyvauti. Geros šiltos varžybos, nors oras gal ir nebus toks šiltas. Plateliuose bus miške viskas, o Vilniui žinau, kad bus daugiau miesto, tai galit pasirinkti, kas jums labiau patinka. Taip pat 3 arba 6 valandos, dviračiais arba bėgte. Sudalyvaukit, informaciją sudėsiu aprašyme visą. Gerai apsirengęs. Tai kaip ir žadėjau, traukiam blauzdinių laimėtoją. Sveikinu Urtę, laimėjai blauzdinės. Ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Prenumeruokit ir daugiau, kas žiūrit, bet neužsiprenumeravot. Ir susitiksim turbūt kitą savaitgalį, gal pats kviesiu jūs į vasarendą. Jeigu pavyks, nufilmuosiu ir sumontuosiu, tai ačiū, kad žiūrit dar kartą ir čiau!